Taigi su pergalė trenerį. Pirmajame kelinėje turėjote problemų su tolimais metimais. Jie pataikė iš 4-7. Vėliau pavyko susitvarkyti su šia problema. Kas pasikeitė nuo to pirmo kelinio? Tai aktyvinom truputį gynybą ir buvo akcentavimas, kad keistis prie tų situacijų. Žinom, kad jie pataiko tos tritaškius. Nes ir yra video medžiaga, kur tu gali pasižiūrėti ir matyti, ant ko žaidimas visas pas juos pagristas. Tas malonu, kad kas buvo akcentuota dar, kaip pasakyti, atkirsti du žmonės, Zabitą ir Matutį, nes kurie didžiausia paguoda daro šitoj komandai. Tai džiaugios vyrais, tikrai išpildė mano norus gal ir patys užsivedė buvo iš tikrųjų. Gal vakar tos rungtynės ne visi buvom susirinkę, tik tai 7 teko ir man išbėgti pažaist vakar. Tai šiandien, sakau, jau gal atidirbsit už mane, tai atidirbo tikrai šaunuolį, džiaugios. Visų pirma, sveikinu su geriausiu asmeniniu pasirodymu šiame sezone, 39 naudingumo balai, 27 taškai. Kaip vertini savo formą šiame sezono etape? Nežinau, forma kaip forma, čia tikrai mūsų komanda yra tokia, kad pas mus visi vienodi, mes bet kada, bet kuris gali patemti. Šiandien man pasisekė, rytoj kažkam kitam pasiseks. Tikrai, kas va šitoj komandoj vienintelė stiprybė, didžiausia tiksliau stiprybė yra, tai kad bet kuris gali šauti. Taigi antrajame kelinyje susidūrite su problemomis gynyboje, paleidote varžovus. Kas vis dėlto nulėmė tą tokią prastą atkarpą, kurį realiai ir padarė Omega į pranašumą šios dienos rungtynėse? Šiandien apskritai žaidėm visas rungtynės tragiškai. Tiesiog nebuvo visiškai fizinių jėgų nei vienam žaidėjui. Visi tragiškai atrodėm, buvom nepasiruošę tokiai kovai, kokie davė Omega. Jie išėjo agresyvus visur. Jie norėjo, matys, degė akim, nori laimėti, o mes atvažiavom, galvojom, čia elinį kartą sužaisim gerai, bet mumis paėmė, kaip sakoma, už geros vyriškos vietos ir pasimetė. Nebežinom, kur paduot kamulio, nebežinom, kur verštis, kur pastuot, derinių nebežinom. Vienas į kitą žiūrime, neatsirado komandas vedlys, kuris galėtų sustatyti. Šiandien, sakau, buvo mūsų sezono blogiausias rungtynės. Čia nieko kaltinti, mes tik patys kalti ir... Ir jie gerai sužaidė, aišku, bet mes jiems davėm žaisti, davėm kovoti. Viskas nuo to ir prasideda, nuo noro svarbiausia.